Šiandien aš bandysiu įsiaiškinti, kas vis dėlto yra geriau. Pigus ar brangus? Šiandienos mūsų taikinys yra burgeris. Šitas mielas, gražus, dailus burgeris. Aš nusipirksiu vieną pigiausią burgerį ir vieną brangiausią burgerį. Ir mes bandysime įsiaiškinti, kuris yra geresnis. Taigi, burgerių vertinimo kriterijai. Vertinsiu išvaizdą. Žiūrėsime, kaip gražiai yra pateiktas, sukurtas tas burgeris, ar jis yra gražus, ar ištyžęs. Taip pat dar vienas kriterijus bus, ar burgeris yra skanus. Kiek jisai yra skanus, vertinsim skonį. Ir paskutinis, tikriausiai pats įdomiausias, koks yra burgerio turinys. Tai yra, kas randasi viduje burgerio. Tai manau, kad nieko nelaukiam ir einam į video. Susiradau pigiausią burgerio lokaciją ir mes dabar į ją einame ir prašysime, kad mum parduotų patį pigiausią burgerį. O dieve, kodėl čia tiek daug žmonių? Jeigu reikėtų dar vertinti aptarnavimą, sakyčiau, minus 3 žvaigždutės. Visi labai pikti, labai tikiuosi, kad išeisiu gyva ir su savo mėsainiu. Čia jau dabar tokios sąlygos, kad atrodo reikia tiesiog išgyventi ir į nieką nežiūrėti, nes man atrodo, kad čia bus blogai. Hebrite, turime burgerį, sėkmingai šiaip netaip išeinu. Operatorius kažkur dingo, žinokit. Už aptarnavimą įvertinu gal kokiam 2 žvaigždutėm, nes ten buvo labai... Ne fainai, bet svarbiausia, kad turiu savo patį pigiausią mėsainį jau su savimi. Galiai jisai sėdė ten labai saugiai, jeigu ką. Ir dabar užsisakysime patį brangiausią gyvenimą man ragautą burgerį tikriausiai. Tai pasiimkim klasikinį burgerį. Padarykime, kad būtų vidutiniškai keptas. Pasiimkime klasikinį. Ai, čia žiūrėkit ir bulvytas eina. Wow, o iš šito tai neįėjo bulvytas. Pridėkime prie burgerio papildomai šoninės barbekiu padažą už euro 50. Vakami tartar, naminį čipotlė majo sosa, naminis pelėsinio sūrio padažas, umami naminis majonezas, pomidorų padažas, papildomas šederio sūras ir papildomas jautienos paplotėlis už 5 eurų. Mūsų burgeris gaunasi 38,50 €. Ką? Bet čia eina bulvytas. Čia eina bulvytas. Man reikėtų pasiimti 37, nu gal biškai mažiau, bet tarkim 37 tuos mėsainius, kuriuos ką tik pasiėmiau, kad gautųsi šitas vienas. Šitas vienas. Na ir gerai. Turime užsakytą mūsų brangiausią mėsainį. Važiuojam atsijimti. O dieve, tu mano, aš negaliu netumasti 40 €. Šefas jaučiu dabar tiesiog tipo sėdi ir žiūri tą orderį ir galvoja, what? Pamatė tą sakymą ir tiesiog vadovo. Kol man gamina burgerį, norėjau su jumis šiek tiek pakalbėti. Taigi, ar jūs žinot, kad supildyk atsiskaityti už programėlės ir paslaugas iš Apple App Store, Apple Music ir iTunes'ų galite savo telefono sąskaitoje esančiais pinigais. Tai yra žiauriai patogu ir lengva, o kaip tai padaryti, rasite video aprašyme nuorodoje. Na ir manyčiau, kad burgeris jau yra pagamintas, todėl nebetrukdau ir gero žiūrėjimo. Mūsų brangiausias burgeris padarytas ir einame jo dabar atsijimt. Dėmi vardu, jo. Ačiū labai. Įėjau į brangiausią burgerio kavinę ir ten tiesiog įeinu pro duris ir man jau duoda tą burgerį. Tiesiog atrodo, kad jie jau laukia ir žinojo. Tokį burgerį galėčiau užsakyti, ko gero tik tai aš, to prasme. Bum! Turime mūsų patį pigiausią ir patį brangiausią burgerį. Ir tikrai matosi iš įpakavimų vien jau žiūrint. Padarykime unpackingą. Vienas, du, trys, 4, 5, 6. O ma... Gerai, kaip suprantam, kad šitas burgeris tikrai yra nemažas. Ir tada mūsų patį pigiausią mini servetėlių bent idėjo. Šitas variantas man kainavo 1,25 € į šį variantą eina servetėlės ir mėsainis. Na ir brangiausias variantas, jis man kainavo 38,50 €. Pigiausias mėsainis. Atrodo labai sausai, jau krenta, nu tikrai jau sausokai. Turime pirmąjį mėsainį. Na ir atėjo visų laukiamiausias momentas, kai mes pamatysime, kaip atrodo burgeris už 38,50 €. 3, 2, 1. Okei, bulvytės, okei. O burgeris, noriu pažiūrėti, kaip jis... O, dieve, tu mano.
ta prasme, kokio jis. Jis tikrai labai didelis. Taigi, palyginimui, sulyginkime. Taigi, galime dabar puikiai sulyginti mėsainį, kuris kainuoja 1,25 € ir mėsainį, kuris kainuoja 38,50 €. Numanyčiau, būtų visai sunku, kad skirti, kuris nuo kurio čia, kuris pigesnis, kuris brangesnis. Na ką, manau, kad atėjo laikas paragauti ir įvertinti, kuris mėsainis laimės, pigesnis ar brangesnis. Tai pradėkime iš karto nuo to, kad įvertinkim šių mėsainių išvaizdą. Pigiausias mėsainis, nu, atsiprašau labai, bet gal kokie 2. Vertinu 2/5. Nu, šita, šiaip labai gražiai viskas atrodo, nu tikrai nerealiai, atrodo kaip iš reklamos tiesiog. Tai šitam mėsainį duodu 5 žvaigždutes. Tiesiog 5/5. Atrodo nerealiai. Labai noriu paragauti, labai įdomu, kaip čia bus skonis. Tai šitas tikrai vilioja labiau negu šitas. Ir tada pažiūrime, kaip atrodo pigiausia mėsainio įdara. Labai bednai sudėti. Oi. Žodžiu, turime vieną agurkėlį. Jeigu ką, šitą mėsainį buvo vienas agurkėlis, kuris nukrito. Tada turime pomidorų padažą, garstyčias, jeigu neklystu, ir labai bednai uždėtų svogūnėlių. Na ir ką, laikas paragauti. Mhm. Labai sausa. Šito mėsainio įdarą vertinčiau, nu blama, aš labai atsiprašau, bet nu čia koks. Irgi 2/5. Mhm. Dabar laikas šitam dičkiui. Gerai, laikas paragauti brangiausią burgerį man matytą gyvenime. Mmm. O, oh, wow. Kokia mėsa skani. Tai kaulį. Tai kiek sūrio. Tai yra šoninė. Tada karamelizuoti svagūnai, daržovės, o dieve, ragavim dar kada. Brangiausia burgerio įdara vertinu, nu, tam prasme, come on. Visi suprantam, kad čia yra visko perpildyta. Vertinčiau 4/5. Nu, kodėl neduodu tos vienos žvaigždutės? Nu, šitas burgeris kainuoja 40 €. Nu, galėjo dar kažkaip, tai nežinau. Taigi, galutinis vertinimas. Skonis. Vertinu skonį, nu, trys. Šiaip nebuvo neskanu. Buvo skanu. Tik tai ties, kad sausu, bet jautis ir mėsos skonis ir saugūnai visai neblogai. Šitą vertinu 4/5. Šiaip tikrai neblogas, visko pilna, bet taip nepatogu valgyti ir tas viską labai numuša, nes tiesiog neišeina visko paragauti vienu kasniu. Taigi, šio eksperimento išvada, sakyčiau, yra tokia, kad nežinau, labai sunku pasirinkti. Galbūt jūs komentaruose parašykit, kurį jūs rinktumėtės. Pigesnį ar brangesnį? Aš nežinau. Atrodo ir tas, kaip ir kokybė, kaip ir vienas, tu pavalgai. Bet įsivaizduokit, už 40 € kiek šitų galėtų prisakyti ir visiems išdalinti, ir visi būtų laimingi, pasisotinę ir pavalgę. Ką kitam eksperimente, kokį kitą maistą galėčiau išbandyti? Galbūt tai būtų hotdogas, pizza, ar tai kažkoks gėrimas? Būtinai parašykite komentaruose, būtinai lauksiu jūsų pasiūlymo. Pigiausias arba brangiausias, kuris geriau. Šiandien šautautas atitenka Silvijai. Ačiū labai, kad komentavai. Jeigu ir tu nori gauti šautautą, nepamiršk komentuoti po šiuo video. Nu, man tiesiog klikiant reikia nusiplauti rankas, nes buvo tragiškai viskas purvina. Ačiū labai, kad žiūrėjot, su jumis buvo Demino ir ate!